Kaune techninės apžiūros stotyje vyko viktorinos Mokausi būti vairuotoju finalas, kuriame dėl pergalės varžėsi geriausiai kelių eismo taisyklės ir eismą išmanantys Kauno moksleiviai. Gimnazistai ir abiturientai netrukus užplūsintys vairavimo mokyklas, o vėliau ir gatves pirmaisiais savo automobiliais turėjo įrodyti, kad jie yra pasiruošę eismui. Reikėjo ne tik spręsti teorinės užduotis, bet ir aptikti automobilio techninius trūkumus. Konkursas buvo skirtas supažininti vaikams su šiuolaikiniu automobiliu, su automobilio sandara, su saugumo sistemomis. Vaikai galėjo tikrindami pažymėti trūkumus, kokie automobiliai yra, ir suprasti, kad su nesaugiu automobiliu keliauti negalima. Iš tikrųjų reikėjo žinoti ir kelių eismo taisyklių reikalavimus, nes buvo paruoštas automobilis su vasarinėm padangomis. Ir labai malonu, kad daug kas pastebėjo, kad automobilis apautas vasarinėm padangom. Ir tokio automobilio šiuo metu eksploatuoti negalima, draudžiama jo. Sekėsi neblogai. Šiaip sakiau, kad apsimečiau, kad aš ne moteris ir nusimanau apie mašinas. Tai va. O tu iš tiesų nusimanai apie mašinas? Ne, bet aš apie mašinas gal daugiau negu apie dviračius žinau, tai gal dėl to ir teorija geriau sekasi jo, nes aš ten gal labiau nusimanau, šiaip logika vadovaujasi. Bet matyt, nusimanai daugiau negu kai kurie vaikinai. Jo, kažkaip išėjo. Ar reikalingos tokios žinios gyvenime, ar jos jau kažkur padeda, arba galbūt kažkur padės? Galima išsisukti iš įvairių avarinių situacijų, manau, jeigu žinai tam tikrus ženklus ir panašiai, tai tikrai praverčia. Tokie konkursai padės vairuoti saugiau, suprasti labiau apie eismą? Manau, važiuojant bet kokias žinias apie eismą apskritai padės, nes reikiamų momentų esu įstikinęs, kad kiekvienas būt prisimenam, ką reiktų daryti, jeigu nesąmoningai, tai instinktyviai. Atrankiniuose etapuose dalyvavo 503 vyresniųjų klasių moksleiviai, o į finalą kelią prasiskynė 69 jaunuoliai iš 14 mokyklų. Didžiausias darbas tikriausiai ir tikslas tai buvo, kada vyksta atrankos, nes ne vien tik tai, kad nueinam į mokyklas ir padarom testą, išsprendėm ir viskas tom pasibaigė, vertinom rezultatus. Bent jau savo misiją suprantam kaip socialiniai partneriai šito dalyko, kad reiktų paaiškinti, kokie atsakymai turėjo būti teisingi ir dar svarbiau mano galva, kodėl tam, kad... Aš kaip pusiau jokai sakau, bet rimtai tuom tikiu, kad jeigu sakau nors vieną teisingą atsakymą, jie įsiminė ir suprato, kodėl jis toks turėtų būti, manau, kad aš jau savo misiją šiek tiek jau atlikau. O jeigu ne vieną atsimena, tai manau, kad jau gerai atlikau. Vienose mokyklose saugaus eismo mokytojai daugiau padirba. Galbūt kiti žmonės būna daugiau su tom susidūrę. Pavyzdžiui, jeigu rajono yra mokyklėlė, atšvaitų naudojimo samprata visada šiek tiek geresnė negu miestų. Nu, taip jau yra. Tai, kad matomai daugiau dirbama tuo klausimu, tai negali sakyti, kad viskas yra blogai, bet kad geriau norėtųsi, tai visada.